Tai va, tai iškart dalinuosi skaidrėmis, ar ne? Mhm. Va, dar kažkas. Ar viską matot, pasakykit? Mm, Matom. Super. Nu va, tai žodžiu, skatinimo programa, pirmųjų laikas, taip pat kaip ir buvo prieš kažkiek tai laiko, toks pat pavadinimas, viskas yra kaip ir taip pat, nieko daug nesikeičia, nu, tik tai būna, kad mėnesiai pasikeičia ir panašiai. Va, matot, dabar čia yra pirmas ir antras punktas, kaip gauti pinigus, pasikeitė, trečio nebėra. Tai va, tai žodžiu, gaukit premijas už darbą ir didinkit savo pirmąją lygį. Jeigu mes, pavyzdžiui, keliaudami, taupydami pinigus, balus, kaupdami kelionėms kažkokioms, tai tiesiog žiūrėtum į struktūrinę, tai šita skatinimo programa išsiskiria tuo, kad čia jau reikia auginti pirmą liniją. Tai va, tai dabar jau ant lapuko užsirašysim visos savo pirmosios linijos skaičių. Ir tas, kuris yra duotas čia jau toj mūsų lenteliai. Tai va, bet viską paaiškinsiu ir parodysiu. Žodžiu, tas premijas, kurias mes gausime, galime atsiimti jas, atsimant produktus, vietoj bonus ar nebus, arba panaudoti savo kelionėms kompensuoti kažkokią tai dalį, kiek ten surinksim tos premijos, ar ne, kelionė, pavyzdžiui, kad yra maksimali premija, jeigu visus 5 mėnesius darbuojantis yra 750, tai jau kodėl nepasinaudot kelionė, ar ne? Jo, bet reikės pasistengti. Dalyviai, visi TNT kompanijos partneriai, netgi tie, kurie registruojasi šį mėnesį. Kodėl aš skubu pristatyti šitą programą? Todėl, kad ji jau yra prasidėjusi, kaip matot, nuo lapkričio 1 ir tęsis 5 mėnesius iki kovo 31. Vadinasi, tuos 5 mėnesius mes turim labai gerą galimybę augintami balus, stengdamiesi gauti premijas, dar auginti balus ir kelionė į Hainan salą, į Kiniją, į kur jūs kažer patys vieni kada nukeliausit. Va, Reginute, nebuvai Vietname su mumis, gaila. Labai trūko. Taip, nu tai dabar einam prie tų visų skaičių. Šitie skaičiai mane trupučiuką trukdo. Galbūt netrukdo, o klaidina. Va. Bet svarbiausia, reikia žinoti tą. Čia yra išvardinti 3 punktai, norint gauti premiją, ką mes turim daryti. Tai aš dar vieną punktą pridedu, kad pirmiausiai, jeigu tu dar nesi TNT kompanijos partneris, tu turi tapti TNT kompanijos partneris. Nes šita skatinimo programa yra sukurta kompanijos partneriams, ar ne, kompanijos atstovams. Tai va, ir atkreipkite dėmesį. Pirk už 100 balų ir daugiau. Jeigu iki šiol, kiek pamenu, būdavo 150, ar mes tik tiesiog pirkdom 150, kad tos dėkojinus gautumėm. Negaliu dabar prisiminti, bet vat kažkaip užfiksavau, kad šį kartą pirmas iš punktų yra pirk už 100 balų arba daugiau kiekvieną mėnesį. Nuo lapkričio 1 pradedant ir dabar ypatingai geras laikas, nes lapkritis visi žinom, kad būna pats idealiausias mūsų tuo atveju, ar ne? Ir, žodžiu, mes turim galimybę dabar pavaryti. Tada antras punktas. Išlaikyk savo struktūrinę apimtį. Va dabar reikėtų eiti į kabinetą ir pasižiūrėti, kokia mūsų yra struktūrinė apimtis 2025 metų rugpjūčio mėnesį. Tai aš dabar galbūt įeisiu, biškutį sustabdysiu šitas skaidrės, nes aš noriu įeiti į kabinetą ir parodyti, nes galbūt yra naujokų, kurie norės, o dabar man kaip į ekraną įeiti, va čia tikriausiai, ar ne? Aha, va. Ir einam, aš čia rašau TND, TND EU, ar ne? Gal tai bus kažkokiem naujokam naudos, kaip įeiti į kabinetą. Pasirašom TND EU, išmeta štai tokią lentelę. Išmeta tokią lentelę, nežinau, kaip čia mano internetas, ar jisai biškutį nevelkinėja, kažkas lyg tai. Gal kad zoomas yra ir dar pastrigo.
Va, atsidaro tokia lentelė, ar ne? Čia mes pasirašom prisijungti. Va, ID numeriuką, visi turim ID numeriuką, tą ar ne? Mano jisai yra toksai mažas, nes aš prisiregistravus labai senai, įvedam slaptažodį, paspaudžiu tą burbuliuką, jeigu jo nepaspausiu, yra kitas kelias įeiti į tą mėlyną kabinetą ir dabar biškai patrauksiu mus visas, nes noriu pasirinkti kalbą. Čia galima pasirinkti kalbą. Va, matot, aš jau esu savo mėlynajam kabinete. Čia ant vėliavėlės paspaudusi aš pasirenku kalbą, lietuvių. Va, grįžkime visos vėl atgal ten, kur buvom. Ir dabar žiūrėkit, norint pamatyti savo pirmąją liniją, dabar žiūrėkit, pirmiausiai einam į savo, matot, visas yra mano struktūra, ataskaitos, pardavimai ir panašiai. Tai kadangi mes dabar nekaupiam balų, mes dabar negalvom apie kelionę, mums dabar reikia pirmąjį lygį, ne? Sužinot, koks yra ir kokia buvo struktūrinė apimtis. Tai, kad nereikėtų eiti atskirai ten struktūrą, žiūrėkit, mano struktūrą paspaudžiau ir antrą eilutę mano struktūrą pagal lygmenis. Matot? Mano struktūra pagal lygmenis. Dabar žiūrėkit, čia yra lapkričio mėnuo. Lapkritis kol kas yra dar visų tuščias, ar ne? Ir mums reikia pasižymėkit, savo pasirašykit, norint, nes vis tiek tą premiją užsidirbti tikrai nėra sudėtinga, tai rekomenduoju tai padaryti visiems. Šį kartą atskaitos taškas ir visada jis bus rugpjūtis 2025 metai. Tai vat, kai aš jau esu šitoj savo struktūrinį pagal lygmenis, pasispaudžiu, mato čia va, po savo nuotrauką, pasispaudžiu 2025 metai rugpjūtis. Ir man išmes visą informaciją. Žiūrėkit, aš čia matau, kad mano struktūrinė apimtis yra 15 237 ir taip toliau. O pirma linija, va šitas skaičius yra svarbiausias. Šitą skaičių pasirašykite visi savo ant lapuko. Pas mane jis yra 1133. Pas jūs, aišku, gali būti mažesnis, pas kai kuriuos gerokai mažesnis galbūt, ar ne? Ir dabar, jeigu jūs norėsit gauti premiją visus šituos mėnesius, jūs šitą skaičių turite padidinti arba 300, arba 600, arba, nepamenu, paskui įeisim atgal. Tai va šitą skaičių, kai užsirašote, jūs jį turite padidinti. Jeigu dabar šį mėnesį jūs turite labai realią galimybę padidinti šitą skaičių. Ir premiją gausit tik tokiu atveju, jeigu jūsų struktūrinė apimtis, tai reiškia, kad su visais jūsų komandos nariais nebus mažesnė nei šitas skaičius. Na, man tikrai bus sudėtinga gauti premiją, nes bent jau šį praėjusį mėnesį iki šito skaičiaus labai toli buvo temptis, na visos ruduo toks buvo panaši situacija, tai va, bet jūsų situacija gali būti visai kitokia ir jūs tikrai galite viską padaryti, kad gautumėte premiją. Lapkritis, pasikartoju, lapkritis, nuostabios akcijos. Aš sakau, aš tikiuosi, kad bus akcijos, bet kad jos bus tokios, vadinasi, mes turim visus įrankius. Turim nuostabias akcijas. Bus tikrai juodasis penktadienis. Ir yra nauja rinkodaros programa, kad padidint pirmąją liniją mes turim kviesti žmonės, ar ne? Tai va, tai žodžiu, kviesdami žmonės, ragindami juos ir pasakodami, kad jūs prisijungę galit gauti premiją, mes kursime pirmąją liniją, didinsim ir tuo pačiu žmonės įsigydami produktų pirmoje linijoje naujokai atsiradę, mums padidins mūsų pirmosios linijos va štai šitą skaičių. Tai tikriausiai aš jau išeinu iš kabineto, ar ne, jau visiems yra aišku, einam tiende.ru, tada pasirenkam prisijungti, tada įėję į savo kabinetą pasispaudžiam ne struktūrą, o po apačio struktūros esanti štai struktūra pagal lygmenis ir mums sugeneruoja kabinete štai šitą lentelę. Tiesa, čia mėnesį pasirenkam, ar ne? Dar kartuoju, 2025 metų rugpjūčio mėnuo yra atskaitos taškas ir jis visada bus tas pats. Gerai, išeinam iš kabineto šito ir einam atgal. Ir einam atgal į skaidres. Oi.
skaidrės. Va, čia kur aš sakiau, ar ne? Taigi, dabar šitą dają iki to mes išsiaiškinom, kaip pamatyti mūsų rugpjūčio mėnesį, matot, rugpjūčio mėnesio ir struktūrą. Struktūra, norint gauti premiją, negali būti mažesnė. Ji lapkritį, gruodį, sausį, vasarį ir kovą turi būti arba tokia pat, kaip buvo rugpjūčio mėnesį, matot, ženkliukas lygų, arba didesnė. Na ir einam prie svarbiausio etapo. Pirmosios linijos, kur aš jau irgi parodžiau, kaip pažiūrėti, didinimo. Tai va, na ir einam dabar prie kitos skaidrės jau. Kur čia tos mano rodiklėlės? Ai, tai va, dabar mes galim gauti štai tokias premijas. 300 balų padidinė, va tai tą skaičių, kurį aš sakiau užsirašyti. Pavyzdžiui, pas mane yra 1133, ar ne, pirma linija. Tai jeigu aš noriu gauti premiją, aš turiu daryti viską. Visaip kaip motyvuoti žmonės. Ar čia Reginta kelia ranką, ar man vaidenas? Ne. Gerai, visaip kaip motyvuoti žmonės, galvoti visokias skatinimo programas, galvoti konkursus visokius, kad tik tai pavyktų man išlaikyti struktūrinę apimtį 15 000, kas atrodo sudėtinga, bet viskas yra įmanoma. Ir pirmoje linijoje 1133 man reikia priauginti 300 balų. Vadinasi, aš turiu padaryti 1433 balus ir taip toliau. Ir tik tada aš gausiu premiją. Jūs, jeigu jūsų apimtis yra mažesnė pirmos linijos ir struktūrinė apimtis yra mažesnė, jūs gal netgi 600 balų galit priauginti. Ir tada gausit 60 premiją. Ar suprantat viską? Prie to skaičiaus, kurį mes pasirašėme, turim, Rasytė kelia ranką, aha. Aš klausausi ir nežinau, ar aš kažką perklausiau. Aš suprantu, kad prie pirmo lygio turim priauginti, ne, 300 balų. Bet ar turim dar ir visą savo struktūrinę tą balų gausą išlaikyti, ką turėjom rugpjūčio mėnesiui? Taip, taip, taip. Prieš tai lentelį užfiksavau. Ką? Ne. Ir tada tik tai premiją gauni. Taip. Neužtenka vien prie pirmo lygio. Jo, užsifiksuojam tuos du skaičius. Struktūrinę apimtį, tą didįjį skaičių. Jo nebūtina auginti, svarbu jis būtų nemažesnis. Jis gali būti lygus tam rugpjūčiui. Gerai, o naujokas? O jeigu naujokas, gerai, naujokas, kuris registruojasi, jeigu jis staigiai nepriregistruos dar vieno naujoko, jis premijos negaus. Bet naujokas. Taip, bet naujokas prisiregistravęs neturi jokios struktūrinės apimties. Aš suprantu, apie ką tu kalbi. Taip. Naujokas prisiregistravęs neturi struktūrinės, vadinasi, jam nereikia išlaikyti jokios struktūrinės apimties. Bet jeigu jis pats asmeniškai turi daryti ne mažiau 100 balų, kaip matėt ar ne, ir po savim priregistruoti ar vieną žmogų, ar du žmonės, kurie kažką pirkę, sukauptų 300 balų arba 600 arba 1500 balų ir tada gautų 150 eurų premiją. Supratau. Jo, ir dabar žiūrėkit. Per 5 mėnesius, darant maksimalią premiją, yra įmanoma uždirbti tiesiog iš lempos, nežiūrint bonusų, nežiūrint nuolaidų, nežiūrint premijų, nežiūrint tų akcijų, kurios yra papildomos. Galima gauti 750 eurų. Tai va, tai yra fantastika. Toliau. Nu ir dabar, va čia vėlgi aiškina, ką mes turim daryti. Mūsų darbas – registruoti naujokus. Registruoti naujokus ir kviesti juos pirkti. Registruoti naujokus ir kviesti juos pirkti, kad jie darytų. O kad juos pirkti, mes turim rodyti. Mes turim rodyti akcijas, mes turim rodyti, kad kiekvienas naujokas tik 50 eurų nupirkęs balų, tai yra padaręs, jis jau gauna dovaną iš kompanijos. Suprantat? Aš jau nekartą esu kartojus, kad mes visada turim kažkokį tai, perviršį, ne?
vis pamirštu tą žodį, kuris reikalingas, kur yra pasiūlymas kažkoks ir kur nėra. Tai žmonės visada renkasi ten, kur yra kažkokia tai dovanėlė, simboliška tegul būna, bet nesvarbu. Taigi, mes turim galimybę kviesti naujokus ir dabar vėlgi, kai su Olga kalbėjau, dar kartelį pasikartosiu, akcentuojam į tikrai nelengvą sunkmetį. Na, reikia nu, nemeluosim, tikrai galim vaidinti kiek tik norim, bet šiuo metu yra tikrai pakankamai sunkus laikotarpis, ar ne, nežiūrint į mūsų ekonominę situaciją, į mūsų į aplamai tam visus karus, marus ir panašiai. Tai va, tai dabar akcentuojant į tai, kad jūs visi, kurie prisijungsit, šiandien irgi labai gerai, bet ta prasme, kalbėjau, vos jau nepiktai pasakiau, kad tu prisijungęs, tu gali dėjuoti arba tiesiog ieškoti galimybės ir tai yra galimybė. Tu parduok šampūną, tu nuo jo uždirbsi ir tai yra pliusas. Tai va, raginam žmonės nedėjuoti, kvieskim, rodykim vertes, rodykim akcijas, rodykim skatinimą, va, naujoko tą 2500 dekoinų, ar ne? Tai va šitaip stipriai sudirbę, bet pirmiausia, mes turim išsikelti tikslą, kad mes norim šitos premijos. Ir kai jau konkrečiai žinom, kad mes tikrai norim šitos premijos, tada darom viską. Filmuojam, rodom, einam per žmonės, sakau, aš jau mamai sakau, žinok, sakau, mamytė, tavęs musėt gali žmonės bijoti. Ji eina ir galvoja, kur dar tėtis ją turi nuvežti, kur dar tėtis ją turi nuvežti. Sakau, jau tavo skambučių musėt žmonės greit nebeatsiliepinės. Tai va, tai žodžiu, bet ji labai nori, nu ji tiek nori, jai yra smagu. Ir, pavyzdžiui, nu, ir kai tu supranti, kad tu žmogui nekiši kažkokį tai daiktą, ar ne, o tu nu, tu jam duodi vertę, tu jam padedi. Nu, tai yra labai svarbu, ar ne? Ir jausmas yra visai kas kita. Dabar nežinau, ar dar mes turim skaidrių. Nu tai va. Nu tai tikriausiai, jeigu dar kažkokių klausimų turit, bet aš man atrodo, kad jau viską susakiau, kad 5 mėnesius mes galim tą dalyką daryti, kad užtenka 100 balų daryti, bet jūs puikiai, kuriuos jau esate kompanijoje ne pirmus metus, jūs puikiai žinot, kad jeigu aš padarau 100 balų, tai nu dar biškutį pasistengus, aš galiu padaryti 150 ir aš jau gaunu dekoinų, ar ne, gaunu dovaną. Tai yra toksai netgi metodas, pamiršau dabar aš kaip jisai vadinasi, bet kai mes padarom kažkiek, tai nu, tas yra atsidaro 6, ar ne, kažkoks tai jausmas ar dar kažką, lygiai taip pat sportuojant, jau atrodo viskas, kalanetikai ypatingai toks sportas yra, kai jau tiek raumenys įsitempia, tada dar pasunkina ir tu padarai. Tai va, tai žodžiu, kai padarom 100 balų, mes tada galvojam, kad mes galim 150, kad gautum dekoinų. Kai padarom 150, nu kas čia belika iki 300, tik biški dar labiau pasistengti. Tai va, bet jau turi labai reikėti. Nes tos, kurios, va čia turi, žinai, užnugarus, tai nu, jos žaidžia verslą. Bet jau kai nėra to užnugario, kai pats tau spardai šikną, nu tu eini ir darai. Tai va, tai žiūrėkit, ar įrašinėjom toliau klausimus, jeigu bus, ar jau stabdau rašymą ir tiesiog klausinėjom. Man tai aišku viskas, nežinau. Viskas aišku, ne? Jau žinau, ką reikia daryti. Jau žinai, nu svarbiausia, kad jau žinai, ką reikia daryti. Tai va, tai sakau, dar kartelį pasikartosiu, kad mes darydami, kurdami tą premiją, ką mes auginam balus kelioniai. Ir aš iš tikrųjų, kai Vietname pasakė apie tą kelionę, tikrai nebuvo to tokio wow efekto, bet aš kuo daugiau galvoju, kuo daugiau žiūriu, nu niekada nesakau niekada, nes Kinija tai yra ta šalis, kur tikrai norisi nukeliauti. Viena aš nedrįščiau. Tai jeigu vėl atsiras kažkas, kas prisijungs, o galbūt pavyks kažkokią tai premiją pasidaryti, tai kodėl ne? Tai va, tai jeigu klausimų nebeturit, galim pakalbėti, kaip sekasi. Va, pavyzdžiui, Regina, Jurgita, nežinau kokia Jurgita, gal Jurgita prisijungė Sigitos mergaitė, ar ne? Tai va, labai smagu, kad mergaitė sujungėsi, tik tai tiek, kad vieną kartą labai negražų pasakymą girdėjau apie tai, kad žmonės nesijungia veidų. Viena lektorė sako, ačiū jums už veidus, o ne tik antkapių lenteles. Nes, tikrai liūdna. Labai, tai va, tai žodžiu. Jeigu daugiau neturime,
sustabdyti reikia.